А ще да скрапя. Джуи Тали специя. Но давай. Не бил гей. Траса, вай жоем. Дарик Виена Шриктен ще да ви породя толкова опонента с Пес Касис. Не гарма как смажи, не? Ну ты давай, Гертман, ты кассира, да? Ты чала в игре, ты? Я са. Ты джал са носко да палихи сивихис. Че футбола пасау ли, ман? Белекас? Не, че не, че не, че не, че не, Gal įsimintiniausias varžybas prieš Kėdainių Nevėžį pirmųjų lygoje. Atsimintis, matė? Ne. Pažiūrėjau. Kas buvo? Pasakau, Ne, nenoriu, nu, skauda. Ne, nu, buvo, jaučiu, blogiausias mano karjerai varžybas. Tiesa. Labiausiai su mada nedraugaujantis rinktinės žaidėjas. Ne, okei. Okay. Jaučiu šimtiuką su feikeriu. Su feikeriu rašė. Ne, iš tikrųjų, visi normaliai rengiasi. Nėra kad būtų labai. Skonio reikalas, ne? Skonio reikalas ir visi padori. Pado visi padorus. Ir šimtukas. Visi padorus vienu žodžiu šimtukas. Tiesa. Bet ir Gašpūtį žaidžia dar mandos, man atrodo. Kas yra tavo celebrity crush, žymus žmogus, kuriam tu jauti simpatiją? O, Jezu, čia kiek daug iš tikrųjų. Gal... Jennifer. Ne. Pavarė, tu galvojom. Rihanna. Ne, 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 mano spaudžiu. Spaudžiu paprastesnė. Mija. Mūsų būsė trenerio būsė. Natalija Bunkė. Bunkė irgi ne. Ar iš Lietuvio man ar... Iš kur nors? Ne, svarbu, gal... Monika. Kaip jis pavadė? Keira Knightley. Okei. Žinai, kas tokia? Drasa. Leisk oponentui padaryti tau šukuoseną. Vat tak. Turi žirklės. Ne, ne. Labai lengvai iš tikrųjų. Va, tik tavo. O, ištraukiai ir yra. Želė turi? Ne, ne, nereikia tu želė. Ką tu čia svaigsi? Duok, viskas. Tai taigi Velniuk, nu ką dabar, nu eik, tu čia prasideda. Ramiai. Prasideda. Protą ribos, viskas. Nu tai tau tik reikia va. Jo, tu užsimer. Va ta. Tu čia pedeliai. Čia su tokiais plaukais? Čia strong. Ekstra strong. Ekstra strong, tai pareik, na. Taip tik reikėjo kirpiklą dar, maniau. Nu šiaip pas, ne mūk, bet aš čia su savo siveliusiu, buvo to rimtai kirpti reikės. Ką jam čia daryt? Įbėk dėl sumės. Nesusimėta. Kažkaip tai papraučiu. Šlapė plaukai būtų sausi, tai šiandien. Tai ką aš sugalvoju, ne? Nu ne, nieko padaryti. Va, tau reikia tik paleisti. Va, op, op. Palau, kaip... Nauja šukuosi, nu visio, nauja žmogus. Palau. Grifką galiu padaryti? Tai nesimatys veidą, tai ką tu dabar veidą uždėk. Tu bangas. Nu, nesimatys. Nu, labai gerai. Duokas. Va, tak. Varyk, varyk. Tu dabar mane sąmonį pridarėjai dabar. Tiesa. Eik, tai nesąmonė. Gerai, nesąmonė. Nu, davai, davai. Įprotis iš vaikystės, kurį iš šiol darai. Klausau muziškus rusiškus. Rusiškus muzikus. Nu, tai sakyk, kokį. Įprotį, Gertmaniu. 7 metai Italija vis tiek padarė savo, ne? Pamišai Lietuvių lygį. Nežinau, nesiginau. Kaip pui riešus gal. Ir mažiukas taip podavai? Tai jo. Nu, tai reiškia, su treneriu Urvudu nebuvai gerai uždirbęs. Tiesa, o, labai gerai. Gėdingiausias įrašas arba nuotrauka, kurią buvo įsikersi socialinė medija. Nėra jaučiu tokių nuotraukų, nes...
socialinę mediją, nuo pat anksčiau mažiau naudodavau, dabar buvo momentas, kai naudojau daug, bet negalėdavau nieko labai kelt, labai gėdingo ar kažko keisto, nes visai kad... Nu, į close friendus vis tiek kažką ten Instagram'e. Nu, į close friendus gal kažką netyčia, bet nu, ne, visai kad su protu, nes siek, jeigu kas ten užmatys, tai negerai. Tiesa. Nu, tai tu jau čia viskai, sitraukai. Kada pasitinį kartą vilkėjai? Jis toks liūdnus klausimus duodė. Ar senelio laidos tai visur? O tak. Drasa, tai jau nebeliko ten tų tiesų. Drasa. Čia žinai, kad dar yra. Duok savo telefono oponentų, jis galės... Vai, mes jis pažymėsim. Ne, tai taip, tai nesidaro irgi. Daros, davai. Jau. Palaviškiai. Nu. Čia iš kamerą galiu parodyti? Ne, nerodyk, ką tu rodysi. Ala, gerai. Instagramą? Nu, tai kur? Nerodyk, tik tai telefon. Nu, gerai, Instagram. Gerai, kad paskeinam į galeriją. Nuotraukos. Cepelinų nuotraukas jis. Opa. Tai viskas? Ne, ją pačią turėjai. Ne. Jo. Tai viršinį ją pačią. Nu, viršinį. O tak. Nu, tu nerodik čia visiems irgi. Tai, va, į operatorių. Nu, seniai ten, dabar čia pasiruošimas. Bet atostogų tu geriau net neįk ten dar virš. Ne, čia tai gražiai. Gražiai nuotrauk. Ką tu primeni? Johnny Bravo biškai primeni. Atsimeni filmuką tokį Johnny Bravo? Na, dabar čia. O. Ei, seniukas, čia suprantai, kad suprantai itališkai, čia visą gali būti. Ne, aš nes pravaždėsiu kitur. Kada? Laikas, minutė baigėsi. Man trauk, dabar drąsą ir tu išsitrauk. Tiesa, tai čia gert manęs. Pasidės, nesąmonė. Ką pasidės, gaišiu? Tuo trauk, nesumaišy. Papasakai apie geningiausią įvykį aikštelį, nu tai tas pats. Važybos su Nevėžiu, nu. Nu tai bet dabar kitas sugalvok ne aikštelį, nu tai nes ne aikštelį. Nu vis tiek kažkas esi pridaręs. A, jo, esu iš tikrųjų. Nu tai va, nu, tai ką. Aikštelį. Prancūzijai buvau. Žinau, žinai parduoja Decathlon? Žinau. Ir man paskambino kažkas. Mama, gal atsimenu, nu žodžiu, aš ten vaikščiau kažko ir buvo riedlentė, žinai, padėtas ten pasibandyti. Nu tai aš su telefonu užsilipau, bandžiau. Tik kai dūriu ančiuk. Nemagai. Drasa. Suk įsivaizduojama lanka aplink pilvą. Labai. Va. Nu, davai. Ant žemės lankas. Šakyros ant lankį. Ono. O tak. Labai gražiai, labai gerai. Nu. Drasa. Kur keturilį naudodamas žodžius futbolos golas? Va čia gerai. Duodu, pralaikiau. Pasižiūrėsim. Nesirimuoju šitą žodį. Ir aš... Nu, pala. Nu, padėk kartu pagalvojom. Futbolos golas. Ir oras. Futbolos golas, oras. Viskas, vasirimau. Turi minčių? Davai. Pala, tai gerai buvo, žinok, taip gerai buvo sugalvosi. Pala, gerai. Aš galiu palaikyti. Skaityk. Futbolo laikui buvo geras oras, kad būtų įmuštas golas. Va, tai čia paras, labai gerai, eikt. Ta. Kiek eilučių? 4. Va. Va. Nu, netikėjau tikrai. Tai jau čia dabar tik tai traukiam, paskambink savo tėvams ir pasveikink jos su vestuvų metinėm. Kelintadienį šiandien? Man trainį. Nekels, dirbo. Nu. Galim greit. Pabandyk, nu, ar galvo niekas nebuvo. Tai gal numeris kamerai? Ne. Tai su feisu, nu ką tu kamerai? Kaip tai su feisu? Nu, mama dirba darželį, nu, ką dabar? Koks skirtumas su vaikais, nu davai. Su vaikais paskui sakys, ką čia darai, nesąmonės. Apanašai, ką mes čia sąmonės daro? Ne, kels 100%. Kels. Ne, nu, seniau dirba.
Dabar tik vaikai ką tik atsikėlė, įsivaizduoju. Visus surinkti reikia. Klausau. Labą dieną. Labą dieną. Ką darai? Nieko, va dar vaikus nuvedžiau valgyti, dabar dar kėdutės kokias nešu apkeisti, tai ką. Nu tai norėjau pasveikinti jūsų su vestuvių metinėm. Su tėte. Kokiam vestuvėm? Ne, ne, jokauju, čia žaidimą žaidžiam vieną. Tai reikėjo paskambinti su pasveikinti taip iš... Ai. Nu. Nu, gerai. Labą dieną. Čia su Gertmum dabar žaidžiam, nu. Labą dieną. Aha, labą dieną. Gerai, nu, žaiskit, gerai. Išėjau, dirbu. Vaikučiai. Gerai, atė. Va dabar va, trauk telefoną, rodik nuotrauką, gėdinės. Palauk, bet išrinksim kartu, bet palauk, kamerų pirmą. Palauk. Neįsibėgėk čia su tą kamerą. Nes pas mane irgi yra, žinau, pavyzdžiui, kad iš kartų nuo pačios. Tu duok variantus, aš pasakysiu, kurią. Šo, gražu šo, ne. Mašinytį? Su šunim, nu. Ai, tai čia to... Nu, neturiu, aš sakau, ką pas mane. Na, ir kiek dar į viršų. Į viršų. Oi. Nu, aš šitą galėsime parodyti, bet... Nu, čia reiks... Ne šiandien. Čia buvo tos tokas, čia galima. Va. Čia video. Va, Gertmaniukas, va. Nu. Va, palik, va, taip. Čia netyčia nufilmuoti. Va. Tai va, tie geriausi ir būna. Čia labai gėdinga. Ką aš... Pažiūrėk, kad tu atrodo. O, iš visada taip atrodo. Susigyvenau su to. Pabėgėm, kaip sakant. Nu, kažką sugalvosi, tada papildomą jam vieną. Nes aš pradėjau... Daryk vieną iš rinktinės žaidėjų parodėt... Nes aš pradėjau... Nu, kaip tai dabar supratai? Aš pradėjau. Jis turi pabaigti. Aš tik pradėjau. Ištraukė drąsą ir tau duodė. Taigi aš pradėjau. Sakyk vieną greitai. Ne, drąsą. Kodėl drąsą? Drąsą.